Aš žinau, tu žinai, žinom, kad visais laikais buvo, bus ir tebėra. Kaimynai! Ar arti, ar toli, net jei vienas gyveniai, buvo, bus ir tebėra. Kaimynai! Jei blogai tau išties, tai kaimynai tau padės, jie yra kažkur šalia. Kaimyną pabučiuok. Jei gerai tu jauties, būtinai tave suės ir ašarą nubraukt padės. Visada šalia, laimė ir vargia, diena ir nakčia, buvo bus ir tebe. Kalnų oro grimo. A man atrodo, tu, kad tau, nu, Slivovicos galvas skauda. Slivovicos aš negeriu jau porą dienų. Žinai, kad tu šito, o, aspirino C. Įkalk ir kaip ranka nurims, pamatysiu. Manai padės? Padės. Tu matai, kas darosi, žiūrėk. Čia Čekoslovakijai pasirodo rytoj, puikus oras lydinėjimui. Mes Slovakijų mes. Nu koks skirtumas, Čekoslovakija, Slovakija. Ui. Išgerk. Išgers. Oi. Kas geri? Eik tu, visus šonus skauda, ui, visas kojas skauda, nuo to. Tavo vaikščiojimo po pievas, kad dar nors bent po kalnus. Man dabar galva. Po pievas. Skauta. Sportas, sveikata, jeigu nori, o aspirino C, pukšt ir... Savo turiu. Klausyk, mes čia taip, žinok, nutarėm, kad rytoj iš pat ryto tu vienas eisi tų trasų ieškot, o jau kai rasi, tada mes jau prisijungsim su slidėm, žinai. O, Lili, aš vienas negaliu, aš grupės vadovas, man reikia pavaldinių. Oi. Galima aš Tomuką pasiimsiu? Negalima, man galvą skauda, aš vaistus geriu, aš ligonis. Oi, rytoj būsi kaip agurkėlis. Tomuk, vaikeli, nueik tu su juo, nes kai jis nueis vienas, jis gali pasiklysti paprasčiausiai. Kada aš buvau pasiklydę? Gerai, nereikia. Kada rytoj išeina? 7:00. Kada? 9:00? O 7:00. Tam, kad kokia nors ten 10 ar 11 mes slidinėt galėtume. Kol jūs rasit, dar ten šiandien. Nu, ką darysi, prikelsiu aš tave, Tomuk. Oi, ir žinai, ką kaimynėlį, būtų geriau, kad jau tu rastum tas trasas, a? Kantrybė ir mūsų negeležinė. Lili, tu mane žinai, bus viskas. Oi, užtat ir sakau, kad žinau. Tu be manęs kitus. Ne, aš negaliu vienas, aš grupės vadovas. O kas neš šitą visą įrangą, ką? Kelkis greitai. Tu ne grupės vadovas, tu grupės kankintojas. Gerai, atsikalbinėjom visi. Vienas taip, tu šitą viską neši, o aš tu jau apsirengiu ir keliaujam. Tai man reikia apsirengti, aš gyvenu. Nu, renkis, aš tam sakau, renkis, aš einu virtuvę. Mm-hmm.
Nu? Nu ką, nu? Eik į lauką ir lauk, aš tu apsireksiu ir išeisiu. Klausyk, gal alučio truputėlį man, grūšniuką? Negalima. Alus tik tai grupės vadovui, o tu šerpas. Kas? Šerpas. Nu, kada alpinistai eina į kalnus, tai jie vedasi daug šerpų, kad vėlai. Ir atėjai, nešiau to. Supratai? Supratau. Na, gerai. Сувреди, мы сейчас тесси ужлипом, а там вершую эту трассу все просидят, сувреди. Ужлипом. Ага. О, если там трассу не будет, так как мы снулипсим? Как ты не будешь? А что ты вообще, сувреди, по семье с Львовицу смочил, там швесу с дяга, сувреди, жмоня с леденее, виска, док и ранки услип. Подал, подал, бишки, о, гал, галима, келюку, че, попрощал буту. Ты как дурнос? Kur tu matėjai alpinistą, kuris vaikščytų takeliais? Mes čia lipsim, tiesiai. O, matai, kaip gražu. Duok man įrankį kokį nors. Nu, lipsim, tai lipsim. O, svarbiausia, aš tada užlipsiu, gerai? Nu. O paskui nuleisiu tau virvutę. Aha. Ir tave užsikelsiu, gerai? Man tik tai, žinai, šitą šalmą paskolik. Nu, va. Nu va. O man ką, laukt? Aišku, laukt. Ten, žinai, paskui užlipsim į viršų, ten šitos chatos. Supranti, romo duoda ir karšto vyno. Rodik. Ne. Kur nors čia reikia. Atsargiai, atsargiai. Aha. Tai, viskas bus gerai. Na, kažką padėsiu. Padės truputį. Ir kaip ten? Gerai! Viskas tvarkoj! Ar gyvas? Oho! Sėdėk dabar visą čia dieną ir lauk, kol jie tas trasas dabar suras kokias, a? Ai. Nu, ko tu nervuojas? Nu, ko tu nervuojas? Nu, suras gal. Gal nesuras, nu. Tu. Tai kaip kaimynas. Žinot ką? Mes galim surast kokią nors kelionę agentūrą ir prisijungti prie jų. Vis tiek čia būna iš Lietuvos turistų. Ja. A? Papildomas išlaidas. Vėl, ja? O tu ką, nori po pievas braidyti ten su to kaimino, ne? Aš tai nebeisiu nieko. Ai, klausyk, nu tikrai po pievas, tai mes ir Lietuvoj galėjom braidyti. Ir tarp kitko pigiau. Lauk, kas suorganizavo? Kas suorganizavo? Jau kaimynui sumokėjo, dar jinai siūlo surasti kažkokią agentūrą, vėl mokėt, ir vėl mokėt, ir vėl mokėt. Tėvai, tėvai. Nu, į balą polės, nugi sausas nekilsi. Nu, nei dabar, nei namo grįžti, nei ką, nu, tai jau vis tiek atostogos. Nu, gal tikrai, jeigu te teisingai sako, klausyk, nai ir paieškok, nu, turi būti kitų agentūrų kokiu nors. O jeigu jinai pasikleis? Nu, jau. Nu, nebergrė, gerai? Nu, tėvai, tu irgi, ne 6 metų dienu. Ir vėl aš turiu mokėti, ir vėl tavo organizacija, vėl aš turiu mokėti, tu suorganizavai, vėl aš turiu mokėti. Mokėti. Žinai, tėvai. Oi,
Nu, tai ką dabar daryti? Greitoji, kur? Gelbėtai su malaus sparniais. Gelbėkit, kaimynas susimušė. Aš gyvas. Oho. Oi. Ar kojas gali judinti? Ne. O rankas? Biškį juda. Tai gal tu stuburą susilaužiai? Gal. Tokiu atveju reikia šitą spirito. Spirito. Sakiau, keliuku einam. Neškit spirito! Labas. Labas, šefe, jūs jau grįžot. Ne, aš dar kalnuose. Betgi jūs čia. Nu, tai ko klausi, jeigu matai? Nepagalvojau. Kaip čia sekasi, kaip reikalai, kaip prekyba? Blogai, šefe, viskas blogai. Kas blogai? Nu, Viktoras negrįžo iš komandiruotės dar. Ramonėlė, prie ko čia Viktoras? Aš klausiu, kaip prekyba vaistiniai. Ai, čia tai gerai viskas. Viskas gerai? Viskas gerai. Nu, žiūrėk, aš tau suvenyrą atvežiau. O, tikrai? Taip. Aha. Labai gražu. Aha. Va, atvirukas, matai? Mes čia buvome. Ir ką, ir viskas? A ką tu dar nori? Ne, nu ką, žinau. Tak aš tau žadėjau atviruką. Ai, tiesa, dar palauk. Dar užmiršau. Dar užmiršau. O! Prašau. O kas čia dabar? Čia druska. Druska. Iš požeminių druskos kasyklų. Įsivaizduoji, 130 metrų gylis. Prie Krokuvos, Lenkijoje. Tai, o tai ką man dabar su jie daryti? Na, suvenyras. Galų gale gali pasitarkot. Ir į sriubytę. Ir apskritai, dovanotam arkliu į akis niekas nežiūri. Supratai? O, tai jūs man ir arklį dovanų parvežėt. Einu rengtis aš, tu tvarkykis. Jezu, bet tai kur aš dabar dėsiu tą arklį? Nu, užeik, kaimynė, užeik. Atsargiai čia. Sveikas, liūdikai! Sveikas, alpinistas. Aha, va. Nelabai jokinga iš tikrųjų, nelabai. Kur tu įradai? Liūdikai, sakiau, gal turi ką nors truputėlį įpilti, išgerti, a? Ja. O grupės vadovai paprastai negeria. Liūdikai, dabar aš jau šitas ne grupės vadovas, aš jau dabar šitas va, ligonis. Ligonis tu jau seniai tarp. O ligoniam to labiau nepatartina gerti. Bet aš ne ligonis, bet sušalau. Labai gal vis tiek ant šilumos man irgi tą progą. Nu tai tau įpilsiu. Tau. O tu gydykis. Jo. Eip, Liūdikai, laikyk. O kur Lili? Gal Lili, sakau, man šitą... A Lili gera. Jinai išbėgo pas draugės įspūdžiais dalintis. Nu, to mokai. Taip, kad aš taip įsivaizduoju, žinok, jinai ilgai negrįž. Sveikatėlė ir į ligonio sveikatą. Linkime pasveikti. Jo, gaila. Liūdikai, gal aš tada į svetainę nenueisiu, truputėlį prigulsiu, gerai. A ko tu ten, palauk, ko tu ten eisi? Skauda truputį. Čia tau ne miegamasis, ir ne lazaretas, ir ne trompunktas. Ir Lili greit negrįš, aš tau sakiau. Ir tarp kitko, kada pinigus atiduosi? Pinigus, tos, kur gavai, 2500. A, tai gal aš tada ir einu, Liūdikai, jau. Visą gerą. Nu, matai, parazitas. Bet gal kažkaip vis tiek negražiai išėjo ligonisgi. Nu. Ar tu dar čia pretenzijų turi? Ne. O tu dar pagink ir tu būsi ligonis. Gal tu nori už jį pinigus atiduot, ką? 2500 paėmėjau, ką? Ja. Ne, sutinku. Thank you.
galvoji, a? Ką tu su... Kas yra? A? O Tomukas sutikau, sakė kaimynas, grįžęs visas sugipsuotas, nelaimingas, jis... O tu jį iš namų išvarė, a? Nu, gyvulytų. Tai palauk, iš čia mėgot buvo susiruošęs. Nu jo, kai kalnus važiuot, kai vienę padėk, kaimynę padėk, kai jam nelaimė, tai negu... Ei, atsiprašau, greitai. Ką? Greit. Tu kaip protėjai? Sakau, aš tau nekartuosiu, antrimas, tai... Kad tu nusikalbi, kad tu visai įsprotų įsikrauti, aš eisiu pas kaimyną atsiprašyti, ką aš psichinis koksai, tai kodėl dėl dieną valia atsiprašyti, pinigus paėmė įsai. Aš tau pasakiau, eik! Pinigus... Eik, sakau! Paėmė! Negražino! Tai nors paltuką daug apsirengtų! Ką? Tai buvo kaiminė, supranti, kaip yra. O ir pralašė. Organizavai, lyg ir... O mes susiradom kelionę agentūrą, supranti. Ir, nu, aš tau galiu pasakyti, ten tokių vaizdų buvo. Kalnose slidinėjom. Dailusis nusileidimas, paprastasis nusileidimas. Po to nuvažiavom į terminius baseinus. Kur? Terminius baseinus. Įsivaizduoju, iš po žemės, kažkur ten iš giliai, bėga karštas vanduo, natūralus karštas vanduo, su sera. Ir atviram lauke, žiemą, atviram lauke maudėsi baseinas. Įsivaizduoju, o ten tai buvo dalykas, o ten tai buvo smagu. Visi pliškenasi, čia šalta, o ten karštai. Karštas vanduo, karštas, labai karštas vanduo. Nu, toks karštas, aš nežinau, gal kokio 50 laipsnių. Panašiai. Į pilną žmonių, visi tiesiog... Nu, o po to nuvažiavom į plėšikų užeigą. Ta prasme, ne tikrų plėšikų, tokių, nu, vietinių plėšikų. Supratai, plėšikai groja smulkas, suprantyti, nes visai kaip čigonai. Čigonai su smulku. Vienas su smulku, kiti su cimbolais, vienas su kontrabosu, o vienas dar buvo su armonikėliu. Ten gerai. Ir ten, tarp kitko, man davė išgest, davė Slivovica. Slivovica, Borovička, Demjanovka, žodžiu, visokiuska, po to vištytė tapta, sukant tokio kepo vištytė, supranti, žinot, ir ta sulgiai mėlėkai žiūrė, ant vištytė įmėjai būtent, fantastika. Visas vakarės koncertas, šaudė su pistoletės. Nu, tiesa, problemėlė buvo, paėmant taip šlipsą, ir nupėdė. Tai tokia tradicija. Čia tokia tradicija, nu, ten čigonai tie šaubariškai, žmonės sėdi, o čia tokia tradicija. Po to važiavom į druskų kasyklas. Druskų kasyklas, įsivaizduojam. Po žemę 130 metrų. 130, ten leidi su tokiu liftu leidis. Po žemę ten giliai nusileidi, supranti. Ir ten vaikšti druskų kasyklas visokios, reiškia. Ir šachtos, supranti. Nu, ten nebuvo, tai tu nežinai, iš kur tais. Bažnyčia tokia pastatyta po apačią, po žemę. Pažemė, skulptūros visokios, ten stovi su kardu, ten kovdė, dar koks, žinai, stovi. Ir viskas gali palaižyti sūru.
dešimt atrodo kilometrų tų tunelių. Tu būtum pasiklydęs. Jeigu tu būtum pasiklydęs. Aš būčiau druskos prisikasęs atsivežęs. Visgi galima pasiklyti. Gerai, tai druskinite. Bet šitą kasyklą jau yra jau Lenkijoje, jau prie Krokos. Vėličkos. A tai ir Lenkijoje buvo? Ir Lenkijoje buvo, tai mes ir Lenkijoje. Čia paskui važiuodami atgal jau su autobusais jau važiavau į Lenkiją. Į tas druskų kasyklas. Ir Lenkijoje dar vienam bare sustojo. O ten, kai davė... Tu neįsivaizduoji. Nu ir po to grįžau namo sėkmingai, laimingai, ta prasme, kupini džiaugsmo ir šviežių įspūdžių ir jėgų. Ir supranti, visą tai mums suorganizavo kelionių agentūra. Vakarų sala. Na, va, matai, Liudvika, aš tau sakiau vis dėlto gerai, kad aš šitą kelionę jums suorganizavau, ne? Čia tu suorganizavai, ja? Tu suorganizavai, ja? Nu. Tu, kada pinigus atiduosi, sukčiau to? Oi, galva skauda. Dabar dar pasakyk, kada atmintį praradai? Jo, koma. Koma. Tu aš tau koma su druskos gabalu padarysiu. Koma. Švento Valentino diena. Pasaulinė šventė. Visas pasaulis švenčia įsimylėjėlių dieną. O kaipgi kaimynai? Ar jų kiemą ateis šitą šventę? Be abejo. Tokia šventė ateina į visų kiemus ir į visų širdis. Bet kuo gali virsti įsimylėjėlių diena, jeigu ją imsis organizuoti kaimynas? Visą tai pamatysite, pažiūrėję geriausios lietuviškos komedijos kaimynai seriją Šventas Valentinas.